Stop juosta. Maršrutas numeris 130. Tai šito granito laiptai. Nauja, nauja, sena. Jie tarsi vienodi, tačiau skiriasi proporcijomis. Labai daug terasų, lodžijų, tų prieangių. Prie mūsų šeimos stalo vienu metu turi sėdėti ne daugiau nei 30 burnų. Obelis gali būti to laikotarpio. O, nepasiduosiu. Stop juosta sekmadienį, 11 val. Per LRT+.